scenos tigrai, tenorai ir visokie kitokie kalantis į klyną ir ne tik. Dominikas ir Titas grįžo į Zip FM eterį. Pamiegoja ir rimtai. Taip, aš tik ką mėgojau ofise ant pufiko. Aš mėgojau ant palangės ir visai galiu pasakyti patogu buvo. Tik skersaputė. Kaip taip pabudai lengvai? Skersaputė traukė. Nes kažkas atėjo virš manęs ir pasižiūrėjo, o... Tai va, kažkieno, aš pajutau žvilgsnį kažkieno, tai spėjau tavo. Nežvilgsnį pajutau kažką kabantį. Gerai, bičiuliai. Draugai, trečianis, kaip visada mes turime, buvau kine kompanija, jie jau čia, jie jau studija, jie jau prie neįjungtų mikrofonų laukia, kol mes paspausime tos du mygtukus. Ir ne, tai dar neįvyko. Dar neįvyko? Nu, gerai, pasisveikinam. Sveiki. Labas vakaras. Taip, ir mes šiandieną, kaip visada, turime puikios informacijos apie kiną, apie premjeras, apie šiaip visokias naujienas, kas čia ką žada leisti ir kas čia ką dabar daro. Tai apie viską gal iš jų lūpų, nes mes tai, nu, bent jau aš tai nelabai suprantu, domofonas Dominikas gal biški daugiau. O šiaip vėliau turėsime įprastinę trečiadienio dalykėlį, turime, žinokit, čia ir prizų padovanoti visai neblogų, taip kad tiesiog pasisveikinam, gruojam muzono ir jau visai netrukus grįšime su buvau kine pradžia, kaip ten jie vadinasi, premjerom, nuo premjerų pradedam. Pradėkim nuo premjerų. Nuo premjerų, tai su buvau kine premjeromis. Visiškai neperkrautas džinglas, pristatantis, visiškai ne overpowerinantis, nes nuo dabar tik žemyn eis visų žmonių expectationai dėl šitos rubrikos. Kaip jūs šiaip jaučiatės turėdami Zipę savo džinglą? Puikiai. Žiauriai gerai. Geras toks. Bet, nu, ta prasme, normalus įvertinimas, nusipelnę buvom mes. Tai tam ruošiamės, ties tuo dirbom ilgus metus. Supratau. Gerai, vyrai, ką, mikrofonas, vairalas dėj jums, papasakot mum ką nors, nuo ko pradėsim, sakyti. Pradėsim gal, nors sakėm prieš tai, kad pradėsim nuo premjerų, bet gal logiškiau būtų papasakot vėlgi, kas vis dar yra rodoma. Jeigu žmonės nėra nuėję į tam tikrus filmus, tai paraginsime nueiti arba paraginsime neiti. Let's do it. Tai aš noriu asmeniškai pasakyti, kad buvau Sikario, kuris yra vis dar rodomas ir jau porą savaičių įrodo Lietuvoje. Žiauri geras filmas. Paskubėkit, kol dar rodo. Ja, o kiek čia aš dar turiu laiką, nes aš dar jo nemačiau? Neįsivaizduoju, iš tikrųjų. Jaučiu kokią dvi dienas. Nu, bet savaitę kokią, aš manau, dar rodo. Nes filmas, kur vienas iš tų, kur toksai išeina ir wow, jis yra gerai nufilmuotas, jis yra gerai režisuotas, jo yra nuostabus garso takelis, nuotaika kokią sukuria ten režisierius, tai yra neįtikėtina, jau nekalbant apie aktorius. Mano vienas... Turėtų tau taip pačias. Gerai, varau žodžiu, davai. Dabar varai. Ir dar minėjai Bridge of Spies, ne? Šnipų tiltas, tai man rodos, jis nieko nenustebino, nes, nu, Spielbergas ir Hansas, tu žinai, kad bus gera istorija, gerai papasakota, gerai suvaidinta. Jis man buvo tiesiog tokios geros ten 2 valandos, bet jis, nu, tarpsme, okay, smagus, labai tvarkingas, labai teisingai padarytas filmas, bet jis man nepaliko kažkokio tokio... kokio, kad paliko sakalį. Su ko palygintum čia taip praktikoj, pavyzdžiui, nebūtinai filmuose. Čia kaip eiti pas merginą, su kuria jau buvai ir žinai, kad bus gerai ir jos mama gerai gamina. Jo, būtent. Spielbergas yra saugus variantas, kuris neperlips, dažniausiai neperlips savo kažkokios kartelės, bet žinai, kad ir nebus taip. Nebus blogas filmas. Jo. Vis laik bus gerai. Supratau, Tomas Hanksas dar taip pat priduoja. O jis pasako savo frazę run, Forrest, run. Taip pasako. Tiek aš suprantu apie filmus, tiek aš galiu komentuoti. Gerai, kas toliau? Tai šitie du dalykai yra Sikario ir Bridge of Spies, tai yra masy. Šiaip jau, iš tikrųjų, reikia pasakyti, kad labai neblogų filmų yra padavę, kaip kartais būna įsijungi ten kokį Cinema LT, whatever, kur rašo, kur kokie filmai yra, ir galvoji, kad blemba nėra kur nueiti. O šias porą savaičių tikrai ir Sikario, ir Bridge of Spies, ir Vidury vandenyno, ir Steve'as Jobsas yra, tam prasme, pilna gerų filmų. Mhm. Vidury vandenyno, tai čia, kur Toras vaidina Ahabą, kapitoną Ahabą, ir kur visą laiką tuo balsu jisai kalba. Jisai sveria 15 kilogramų ir yra visas nevalgęs jau 2 metus, bet jis kalba tvirtu balsu. Ir sako, vyrai, griebkit kotus ir rankas. Jisai balsu ir esi į priekį. Toksai šiek tiek, man, nu, smagiai susižiūrėjo, bet šiek tiek neapsisprendęs filmas, nes jis prasideda kaip tokia, nu, standartinė, tokia fainė šeimininis nuotykių dalykas.
dalykas. Paskui ten greitai nueina nuo nuotykių ir tokio veiksmo iki žiauri liūdnų dalykų, ten kur nežinau, dėl išbuvimo kovoja, tipo vyrai ten buvas, nežinau, valgo žmogieną, tipo, jeigu ne per daug spoilinu. O paskui vėl kažkaip apsisisojasi, pasivyja, toks banguojantis biškai. Man didžiulis klausimas, aš nežinau, dabar nesekiau, bet ar Lietuvoje dar neišėjo, man atrodo, bet jau žinau, kad už Atlanto tikrai jau yra The Revenant su DiCaprio. Ar jau yra jis Lietuvoje, ar dar nėra? Sausio 29 bus. Sausio 29, tai jaučiu apie šitą reikia. Tai žodžiu, šitas, kažkada, tikrai, taip, jo. Čia, šitas In the Heart of the Sea labai tiktų, nežinau, Radžiui buvo taip lievai, po to pakilo aukštai ir vėl tas pats šai. Nu, aš nežinau, Radžis, kad nors buvo pakilęs aukštai, jisai... pasiliks savo nuomonę. Spėk, kas laimėtų, ar Radžis, ar banginis didžiulis baltas? Aišku, Radžis. Tai aišku, Radžis, nu, nes... Nes Radžis. Radžis čia šitą arklį jo pavogti. Va, neturėt kaip namo grįžti. Banginį arklį pavogti. Taip. Banginis perdozuotų vienai per kitai kažką. Gerai, džentelmenai, turime toliau dar mes sembuvis vieną kitą aptarti, tai šnipų tiltas išnikėjom, vidury vandenyno sakėt puiku. O kaip ką jūs galvojat su šituo kunigo naudą velniai gaudo? Jisai kol kas neblogai renka kino teatrose, ar čia kaip yra? Čia tradiciškai lietuviški filmai, ypatingai Skaisgirio, neaišku, dėl ko mylimi yra visi tie darbai, tai žodžiu, renka pinigus. Renka pinigus, bet jūs jau esat pasakę, aš esu girdėjęs šioje rubrikoje savo nuomonę apie šį filmą. Mes esam, nu, vienas kolega yra parašęs savo recenziją, labai nekokią. Aš skaičiau, man labai keista, nes šiaip, pavyzdžiui, tam pačiam Delfija, kur tu šiaip tikėsi, kad ten bus tokia auditorija, kuriai toks filmas ir patiktų. Delfija irgi komentarai visi peikintis, bet filmas puikiai jam sekasi, tikrai išdirbęs jau virš 300 tūkstančių eurų. Tai yra labai Lietuvos mastais, tai yra tikrai labai dideli pinigai. Ir tai dar, nu, nesibaigia, žmonės toliau eina renka selestas filmas. Jo, nes jis turi tą tokį no bad publicity, tokį, kur visi sako, koks jisai blogas, nueik pasižiūrėk. Koks jisai blogas, aš visiems papasakosiu, koks jis blogas. Tada visi eina žiūrės, kodėl jis blogas. Šitas filmas yra filmų Kim Kardashian ir Paris Hilton atitikmo. Tipo, nėra labai gerai, bet visi žino, viskas joms sėkmingai sekasi, tipo, ir panašiai. Jo, aš irgi žiūrėjau. Tu turėjai labai gerą šitą naują prikolą apie papinigį. Kad prisiminimą, kad žinai pasakai. Tai jis yra įkeltas į video, tai jis... O tu žiūrėjai šitą kunigo... Tai aš apie jį yra mano recenzija ir bus. Šitas video. Sneak preview, kad Dominikas ruošia tokią dalyką. O dabar trumpai ką nors, kokią nuomonę, sakinių dviem. Jisai yra viena didelė reklama. Kiek tu gali reklamų sukišti vieną filmą? Va, čia buvo kiek galim, kol neluš dar filmo rėmai, aš galiu įkišti birutės, kefyro, fiato ir kitų reklamų. Kol visi žmonės tiesiog išeis rūkyti vidurį filmą. Tai va, jie pabandė ir pamatė, kad gali daug prikišti. O tu žiūrėjai kino salėje, kurią, taip, ne? Kiti žmonės, kažkokia reakcija, jau tai kaip jie ten, jie nebuvo, o dieve, kai ką aš žiūriu, ar visi ten... Kai jie pasakydavo, žinot, kai pasakomas bairis filme, tai būna, dabar taip pasako bairį. bet salės pilnos. Gerai, padarom pertraukėlę, pailsim, po to pasišnekėsim. Taip, grįšime su naujomis premjeromis, ko dar nematome savo kino teatruose. O Vinas Dizelis buvo šitam Last Witch Hunter užsiauginęs tikrą barzą, ar čia buvo kaip? Vargu, man atrodo, kad ten tikrą barzą buvo. Tokios jokingos barzas neaugo, man atrodo. Gerai, supratau, vyrai, mes čia šiek tiek dar šnekame apie mūsų prizus, kuriuos pralašinėjame Facebook'e, nes jau įkėlėme nuotrauką, kur komentuodami po jais galite laimėti iš tikrųjų puikius The Last Witch Hunter marškinėlius. Dar eterį taip pat pralošime ir bilietus į The Night Before. Labai funky, linksmų, lietuviškų vertimų, pavadinimų. Jo, patys pasiskaitykit jį, nuėkit prie kino teatrų ir nepatingėkit. O dabar apie premjeras. Ko mes dar nematome savo kino ekranuose, bet jau tuoj galėsime. Tai ta proga galime prabėgti, kodėl labai smagu bus laimėti žmonėms bilietus į The Night Before. Tai yra režisieriaus Jonathan Levin. Tikriausiai taip, jis yra tariamas darbas. Su puikiais aktoriais kaip Josephas Gordon-Levitt, Sefas Rongas, ta pati Hebra. O jie negali čia... Man jie primena, žinot ką, babajus Anglijai, kur, žinai, kur niekada nevaikšto po vieną.
Kur net į parduotuvę negali nuėti bičias vienas. Tai čia tas pats ir Lietuvoje. Taip ir šitie, Seth tai Lietuvoje tas pats. Seth Rogenas, Levitas ir tas dar bus Toras toksai. Jono Hillo nebus šį kartą. Ne. O šitas, ką veikia tas iš Pineapple Express šį kartą, kažkur irgi užsiemės. Ai, Jamesas Franco. Franco. Nėra, dabar kuria, labai faina filmą kuria. Jau mes paskalbės apie tą. Gerai susipykė tikrai. O čia ne tas filmas, kur žydas yra šitas? Jo, tas Rogenas ir ten labai, ten limuzinė, labai daug. Jo, tas pats. Tai čia taip aprašyta, smagi komedija, kaip trys draugai prieš kalėdas siautė. Tai jo, ne pirmas Josepho Gordon-Levitto ir šito režisieriaus darbas. No shit. Prieš tai visų tikriausiai mėgstančių neblogą kiną tvarkingas visai komedijas buvo visiems patikęs filmas tikriausiai 50-50, ten kai Josephas Gordon-Levittas susirga vėžiu ir jį ten draugai palaiko. Tai va, tai buvo jų man atrodo, pirmasis darbas kartu 2011 metais. Ir va, tęsi jie savo smagą pažinti. Smagu, man atrodo, ne tik jiems, bet ir mums visiems turėtų būti. Jeigu mus girdi bičias, kuris išvertė The Night Before į lietuvių kalbą, kaip vat, šitais trim žodžiais, tai... Tu esi problema su visa dabartinė... Tu nebedirbi savo darbą. Tu esi įkūnijimas to, kas yra problema show business. Ir vertimų biuruose. Galim užduoti pirmą žodį, kad kūčiukai. Pirmas žodis pavadinime yra kūčiukai. Tai va. Taip. Kas toliau, kas dar? Vainy. Aš matau drakonas, kur matau, kad vaidina mano long time crushas. Tai ką apie tą filmą galite pasakyti? Drakonas. Tai rusų filmas, fantastinis, matosi iš trailerio bent jau matėsi, kad buvo žiauriai daug specialių efektų sukišta ir kaip teko pasidomėti truputėlį daugiau, tai praktiškai visas filmas yra spec efektais. Angrings green screen nufilmuotas, taip. Ja, spalvos paryškintos ir taip toliau visokių drugelių pridėta. Labai gerai. O kaip jie, Jeva? Aš Jeva pažįstu, nežinau, 3-4 metus ir man yra nereali moteris. Vai, taip kitko, toksai neimtropina, žinai. Aš tą pažįstu trečius, suprasme, okay. I knew her before she was cool, ne? Aš ne šiaip pažįstu, man yra, aš žaviuosi stipriai, suprantu. Nežinau, filmo nemačiau, negaliu pakomentuoti, kaip mieloji Jeva ten atrodo. Mieloji Jeva. Bet kas čia galvoja? Nebejoju, kad nuostabiai. Aš irgi labai laukiau pažiūrėti. Ir būtų žiauri nejaukus toks dalykas, jeigu mes visi nueitume filmo ir Titas sako, ne, žiauri, kažkai pana, ir ten tokia, blu, ir mes visi sėdėm, jo, Titas žiauri, o jam atrodo, o aš sakau, spes efektai, it's all in the eye of the beholder, ir jisai, ne, čia jai pridėta make-up, visko, o ten, ne, jis jos gyvai nematė, arba prieš 3 metus tai buvo žiauri, gerai, jo, ir sako, jinai mus pakvietė į backstage'ą, einam susitikti su Andrėja Vaitė, backstage'ą, ir jinai ateina, ištėsia tokią ranką drebančią, ir jos pirmas, čia mano stipriuoji ranka. Jo, labas, aš Dominikas ir nai. Tai va, tai tiek tave būtų filmas Drakonas, jau taip pat netrukus premjeruos. Galima taip sakyti, ne? On Drakon. Grėsmingų rusiškų vaudinimų On Drakon. Gerai, tuomet turim Macbethas. Ar norite ypatingą poreikį dabar kalbėti? Apie Macbethą pakalbėkime. Turėtų būti labai įspūdingas filmas, šiaip jau apie filmą, kai skaičiausi, nematęs nieko apie jį, kai skaičiausi, tai netrodė, kad bus kas nors labai jau gero, bet pažiūrėjau trailerį nesinai. Mhm. Daugiau nemačiau kaip tik tais trailerį, tai daug ypatingų nepakomentuosiu, bet atrodo įspūdingai gražiai filmas ir be abejo. Žiauriai gražiai atrodo. Iš Fassbenderio nieko kito kaip tik labai geros vaidybos nereikia tikėtis. Nes kartais daugelį žmonių iš tikrųjų nėra pats įdomiausias dalykas varyti Šekspyro pjesių ten pastatymus. Iš tikrųjų yra sudėtinga, nes dažnai būna ta šekspyrinė kalba, kai padaro, tai pusės filmo neįmanoma suprasti. Ten buvo keletą filmų dar visai neseniai. Tai... O jūs pavertinat, dar galite žiūrėti filmus su Marion Cotillard? Man tai pavyzdžiui, aš taip supikau tada per beina filmant jos. Spoiler alert. Nu, per Dark Knight. Kur nebūna draugė, po to nebebūna draugė. Hello, Batman. Visiškai, aš man taip supikau tada ant jos, kad man Sinis Den visiškai nebe kažkai patrauklykį netrodo. Man apskritai niekada nepatiko, bet aš vertinu jos vaidybą. Man patinka, man visai žavinga. O daryti tatu kicks her ass. Oi, tikrai ne, jokių šansų. Ne, jokių šansų. Tikrai. Eik. Nebūtum hipsteris, zipsteris. Nes su tuo Macbethu tai problema, atsimenat, buvo toks filmas su Schwarzeneggeriu Last Action Hero, ir ten vienoje vietoje šitą Shakespeare'o šitą darė Romeo ir Julieta, man atrodo, ne Romeo ir Julieta, o šitą, kur nužudo savo, kur tėvą. Otelą? Ne.
Tėvą nužudo. Kur tėvą jo nužudo ir jis išvažiuoja mokytis ir grįžta ir, ir, ir tada ir pasako to be or not to be, kieno čia yra? To be or not, o dieve, kokie, kaip daug. To be or not to be, tai Šekspyra. Hamletas. Hamletas. Ir kur Švarcnegeris Hamletą. To be or not to be, tai Šekspyra. Taip. Kur jisai Hamletą ir zai, to be or not to be. Tada meta bomba, not to be. Ir viskas sproksta. Tai čia netaip tikiuosi. Ne, čia normalu. Benderiui taip ar tai bus natūraliau su britiškais akcentais negu Švarcnegeriui. Bet ir šiaip, aš irgi šiek tiek tikėjausi, kad galbūt jisai toksai perdėjom poetiškas filmas. Uh-huh. O iš trailerio sprendžiant, tai ten yra tiesiog istorinė, karinė tokia drama. Tokia, kur tėvams patinka, ar ne? Tokia tėčiams. Tėčiams. Man tėčiams tokie filmai patinka. Gal. Gladiatoris. Gladiatoris ir dar kažkas. Jo, tokie, jo. Nu, ten, jo. Didelės. Gladiatorius spūdų filmas. Jo, aš irgi stinku. Fainas labai. Gladiatorius. Tai jau tėtis gal. Realiai sužina. Jo, visiems tėčiam. Čia rodo tavo tėčiškumo lygį, kai tau pradeda. Kietis ryšutėlis. Va, visą laiką yra. Gladiatorius. Kas dar? VHS, kas būdavo? Jo, VHS turėdavai. Po to abu boomeriai. Ir brat. Ir brat 2. Ir esi savo sūnui bent porą kartų gyvai išvertęs. Jo, ir tu verti dainas visas boomerio jam ir vaikui sakai. Tai va. Tai čia yra tėčiškumo. Gerai, dar greitai apie paskutinį filmą, kurio dar nespėjom aptarti. Greitai kinuose pasirodys ir ypatingas poreikis. Taip, italų filmas, europinis kinas, tradiciškai nesuprasi nieko iš trailerio ir pats filmas yra toks ale sex drive'as, bet itališkas. Tai yra tas, okay, kuris buvo kelionė po Europą, bandant sutikti tikrąją meilę autistui 28 metų, kuris... Taip, bet Sex Drive'as buvo tokia, iš tavo prašymų, okay, tai aš supratau, kad čia drama, o Sex Drive'as buvo komedija, tokia draugelių komedija, taip pat, tai čia irgi... Nu, čia irgi komedija. Ai, Sex Drive'as, tai čia yra kažkoks kitas filmas. Jo. Aš galvau, kad tipo, filmas yra pilnas Sex Drive'o. Aš galvau, kaip autisto kelionė po Europą galėtų būti pilna Sex Drive'o. Da, pamatys. Supratau. Tai čia yra apie keliavimą po Europą. Okay. Ieškant... Meilės. Saldžiosios akimirkos. Nuostabu. Raktų į dangaus vartus. Tai tiek, draugai, šį kartą premjerų, kurios jau greitai pasirodys mūsų kinuose. Grįšime to jau pat su Buvau kine kino naujienomis. Oui. Grįžtame su Buvau kine Hebra vyrukais dviem išvaizdžiais. Kaip čia ačiū, dar gali? Ačiū. Kaip dar galima įvardinti? Titai. Šitos du? Taip. Gotta keep it professional. Su... Ring žodžius tik tai. Mr. Robotą ir bičią su vedinamom pažastim. Jo, nes pas jį labai, nežinau, nu, aš iš tikrųjų tų kišenių paskirties dar nelabai žinau ir dar kai iš pažastų yra tie ilgi užtrauktukai, kaip plaukai, tai... Vailiu, paaiškink paskirtį, ar esi panaudojęs kad nors tas kišenės? Pagal paskirtį ne. O koks yra, o tai kokia paskirtis? O kas yra, ne, kaip esi ne pagal paskirtį panaudojęs? Nu, tau, kad pavyzdžiui, jeigu tu nešiojas ginklą, kad tau nereiktų nusimti džempo prieš įstraukiant. Taigi ir grįžtame prie kino naujieno. Atėjo būtent šitiems dalykams laikas, ar ne? Tai ką turite mum papasakoti šią temą? Aš pradėsiu nuo Kinijos rinkos ir to mes dažnai užsimename čia, kad kai kurie filmai failina, jiems nekaip sekasi box office ir mes sakom, bet jūs palaukite, kol jie išeis į Kiniją. Tai aiškiai rodo ir tai, kad Kinija yra labiausiai auganti kino rinka. Praeitais metais iš kino filmų Kinijoje studijos užsidirbo 6,3 milijardo dolerių. Okay. Tai yra 48% negu per praėjusius metus. Ja, tai aišku, šiais metais, ne praėjusius. Ja. Tai aišku, rodo žiauriai didelį augimą, kai Amerikos rinka, aišku, vis dar pirmauja, ten uždirbo filmai 10,4 milijardo dolerio, bet tai su tokiais augimais, tai Kinija ilgai netrukus. It's coming. Jo. It's coming home. Ja, šitiek žmonių, jeigu kiekvienas iš jų bent kartą į metus nuėtų į kiną, tai jau ir viskas. Surinkom stavkę. Geras. Tai ką apie ten? Tai va, bijokime Kinijos. Arba jeigu jūs darysit kartais Zipster the movie, tai tiesiog Kinija. Mandarinų kalba iš karto jūs įrašinėkit, ta prasme, dubliuokit. Ir štai kur būna taps pavėluojim. Jo. Welcome. Gaila, kad nesimato tokio burnos. Toliau, geekų naujienos, Vainiau. Geekų naujienos, viskas apie žvaigždžių karus, kas per savaitę išėjo. Labai daug dabar paskutiniu metu apskritai kalbame apie žvaigždžių karus, tai viena iš pagrindinių naujienų, dėl ko žvaigždžių karų fanai žiauriai kaifuoja, kad nebus Jar Jar Binkso.
to jokingai kalbančio iš pirmų trijų epizodų. Tas jo vardas. Jo vardas yra Jar, su tarpeliais Jar Jar Binksas. Taip. Net ir aš džiaugiuosi, kad nebus. Jis kaip Amerikos reperis. Tarp kitko, George'as Lucas'as patvirtino vieną iš teorijų, nu, bet aišku, Lucas'as viską tvirtina, tai bet, kad Jar Jar'as iš tikrųjų yra Sith Lord'as ir kad jisai labai daug dalyvavo tame dalyku ir dėl to Lucas tapo, o šitas Anakinas tapo Darth Vader'iu. Jisai buvo vienas iš tų akmenukų. Anakinas tapo, aš nežiūrėjau, o dieve. Jūs spoilino. Kaip amerikietiškas reperis arba kaip lietuviškas brandas. Čiop, čiop, Jar Jar. Ai, čia stiklainiukus gamina Jar Jar'as. Ai, supratau. Ir nebus tų evokų. Mažų vaikštančių meškučių, kas nežino. Tai čia... Labai daug lėlių putų neteks darbo, iš tikrųjų, nes jos ten kizdravo į kostiumus. Ir... labai gerai. Tai toliau prieš pat Žvaigždžių karų premjerą rodys jų nuo seno nemesį ir aišku konkurentą Star Treko naujausios dalies trailerį. Čia labai toks... Ai, paleisti tik trailerį. Jo, paleisti. Jo, bus traileris, bet ne, prieš Star Wars'ų Star Treko. Ne, tai prieš Star Wars'ų filmą rodys Star Treko filmą specialiai. Visiems atėjusiems bus netikėtas. Tai, na, kad... wow. Kad abu du filmai priklauso dar vienai leidybinį kompaniją įdėtydžią. Nežinau. Bet būtų jokinga. Bet Star Trek'os pirmas dvi dalis kūrė J.J. Abramsas, kuris kūrė dabar naujausių žaidžių karų. Vėl reperis. Gerai, o ką apie bado žaidynės, matau kažką? Jo, tai aš nežinau, vienas populiariausių pastarųjų metų filmų, viena populiariausių frančizių, aišku, yra didelė pinigų gamykla ir tos karvutės niekas nenori paleisti. Tų kešmenų filmų neužtenka, tai tiesiog pagalvojo vadovas, kad gal ir galima tiesiog padaryti priešistorį. Čia kaip buvo su Lord of the Rings kažkada visai nesenai. Na, bet Lord of the Rings jau knygos buvo. Jo, knyga Hobbitas jau buvo, o čia nieko nėra prieš. Jo, ir čia... Ir ten, čia... Jie ten ir taip jau tą knygą išplėšė į tris dalis, o dabar jie čia iš nieko padaro. Tai ta prasme, jie nėra priboti, jie gali padaryti kiek nori dalių. Jie ten gali. Nusipirko teisės ir važiuoja. Techniškai galėtų padaryti mūsų šių laikų žvaigždžių karus, bet, nu, let's face it, nebus. bet man labai, aš te mačiau vienas bado žaidynės, man tai buvo blogiausias filmas. Man irgi nepatinka. Aš taip vertinu filmus, kaip aš greit užmiegu kino teatre. Kai nuėjau pažiūrėti paskutinės bado žaidynių dalies, gal jau ne prieš paskutinės, tai buvo... kad aš literally užmigau per titrus. Literally, hello. Jokauju, aš Dominikas. Toliau, greita, trumpa naujo, nieko naujo nepasakysim, jau esam kelis kartus. Jis vis toliau, tai yra Mad Max'as, jį ir šio kelias, vis toliau neša apdovanojimus visokiausius ir yra pripažinamas geriausių pastarųjų metų filmų. Mano nuomonė yra už ką, aš atsakau, būtent Sikario peržiūrėjau ir išėjau su panašiu vau, kaip išėjau po Mad Max'o, tai vat mano galvoje šit ant svarstyklių, kuris geresnis yra šiais metais. Glamo, man Sikario ir Mad Max'as nepatiko. Tau nepatiko? Gaila. Labai. Aš nežiūrėjau kino teatre. Aš taip laukiau, kol kar nors jie nuvažiuos. Ne, žinok, ta prasme, čia vadinama... Tikrai, dar Palangoj žiūrėjai? Pada dar kartą žiūrėjau. Neseniai dar būtent skaičiau, kad tipo, aišku, kino kritikai, kino ten visokie tie, kurie renka Oscarus ir visokie, kurie turi balsavimo teisę, jie nebūtinai visus filmus bus matę ir jie dabar žiūrės ten Blu-ray'us ir panašiai. Ir žmonės sako, kad vanduo nuo to labiausiai gali nukentėti Mad Max'as, nes yra būtent tas filmas, kurį būtina kino teatre žiūrėti. Yeah. Tai prasme, jeigu kažkokie žiūrės balsuotojai ant kompo, tai jie kaip ir tu, sakys, what the hell, žinai, reikėjo, kur jie, kada važiuoja, jokių įspūdžio, ten kino teatre tai yra visiškai kitas vaizdas. Taip. Taip. Ką, grojame trumpą dainą ir grįšime su užduotimi. Aš tai sakau, kad dabar iš karto. Dabar iš karto. Darom šitaip, tu vadovas, tu matai skaičiukus ten. Matau skaičiukus ir taip, bičiuliai, tik užduokite klausimą ir padovanokime. Okay. Kaip minėjome, pakvietimai bus pralašami į filmą The Night Before, čia ta apie šaunių bachūrų naktelę prieš kalėdas. Ir klausimas būtų toksai, vienas iš aktorių ten vaidinantis tame filme yra Setas Roginas. Kaip mes žinom, visą laiką tokie apsipūtėlį vaidina ar panašų. Jo, sakiniai. Jo. Ir jisai su tokiu Jameso Franco nesiniai turėjo filmą apie susijusį su Šiaurės Korėjos diktatoriumi, kurį uždraudė rodyti visose pasaulio kino teatruose, nes nenorėjo susilaukti tam tikrų galimai neigiamų pasekmių. Taip, niekur pasaulyje nerodė kino teatruose, ne. Tai kaip jisai vadinasi, ne? Jo, kaip vadinasi tas filmas, kurį užbanino visam pasaulyje nuo kino teatrų? Gerai, klausau. Mūsų studijos telefonas jau vėl. Klausau. Alio. Sveiki. Labutis, ko vardu? Marekai. Marekai, kaip tu girdžinai atsakymai mūsų klausimą? Klausimą tai girdėjau, atsakymą, tai
Nelabai, ar ne? O tai na, bet vis tiek buvo malonu, kad paskambinai. Ačiū, kad paskambinai, nepamiršk, va. Dėkui. Mūsų studijos telefonas 852-4110. Ar turime žinantį žmogų? Alio. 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 Labai tiesko vardu. Emilija. Emilija, ar tu žinai, koks yra teisingas atsakymas? Gal teisi. Spėk, Emilija. Tai gal redirektus? Ne, sorry, Emilija, visiškai neįtėjo. Setas Rogenas nevaidino filme Redirektus. Čia dar labai priminsiu filmas, kuriuo vaidino ir Setas Rogenas, ir James Franco. Ir pas, nu, pabandom, dar vieną žmogų. Redirektą tu uždurdė visos pasaulio. Alio, alio. Alio. Kuo vardu? Vitalijus. Vitalijau, koks tai filmas? Labu neatsimenu, bet mačiau tikrai. Bet dėkingas nu, papasakok, man, ne? Papasakok apie ką filmas. Žodžiai, kad skambinu. Apie ką, nu, hybridą ten, tipo, kaip slapti agentai. Nu. Gerai, labai ačiū, ačiū, kad papasakojai. Tai nėra teisingas atsakymas. Gerai, iki. Nu, ir vis, paskis, ketvirtas nemeluoja. Net aš. Klausom. Alio. Sveiki. Labutis, ko vardu? Lukas. Lukai, koks tai filmas? Taip. Lukai, tau atidenka du bilietai jo. Į puikų filmą The Night Before, kuris jau visai netrukus jo. Pasirodys kino teatruose. O ką, jums, berniukai, bilietai ačiū. Bilietai elektroniniai mes su jums susieksime. Taip. O jums, vaikinai, kaip visada, ačiū. Dėkui, kad pas mus užsukote kaip kiekvieną trečiadienį. Marškinėlių nugalėtoje mes jau visai netrukus paskelsime Facebook'e. O ką, nežinau, ką nors dar norite perduoti savo klausytojui, savo buvau kine skaitytojui? Ar... Tik dar kartelį priminsiu, kad turim Žvaigždžių karų maratoną gruodžio 18 dieną, nes nei paleidom dar, man atrodo, papildomų butelių. Bilietų Vilniuje ir Kaune, tai suskupkite, gal dar rasite kažkokių. Vilniuje, man atrodo, nebėra. Vilniuje, bet gal Kaune dar nesupirksite. Taip, va taip. Iki susimatymo ten. Iki, ačiū. Ačiū jums labai.